Spalio 19 dieną Vilniuje bus surengtas 7-asis 10 km bėgimas su Živile Balčiūnaite. Kaip teigia bėgimo organizatorius Evaldas Martinka, tikimasi sulaukti kone dvigubai didesnio dalyvių skaičiaus nei ankstesniais metais – maždaug 1000. Renginys šiemet vyks jau 7 kartą. Renginys vyks spalio 19 dieną Vilniuje Upės gatvė. Prieš daug metų, kai dar Lietuvoje nebuvo tiek daug bėgimo varžybų ir bėgimas nebuvo toksai populiarus, kai į renginį ateidavo 100-150 dalyvių, kilo mintis surengti bėgimą Vilniuje. Ir tuomet, kad pritraukti, sakykime, daugiau dalyvių, sugalvojom, kad tą renginį reikia pavadinti Bėkime kartu su Živile Balčiūnaite, nes tuo metu Živilė buvo gan žinomas žmogus ir, sakykime, jinai pritraukdavo dalyvius. Tai taip ir kilo šio renginio pavadinimas, kuris yra ir iki šiai dienai 10 km Bėkime su Živile Balčiūnaite. O kokios sulaukė naujovės nuo praėjusių bėgimų? Bėgimas iš pradžių vyko Gedimino prospekte, paskui išsikėlė į Upės gatvę, buvo išmigravęs į Vingio parką ir dabar vėl antri metai jis jau vyksta Upės gatvėje. Skiriasi tuo šiemet, kad anksčiau bėgimas būdavo 4 ratai, šiemet bus 2 ratai. Tai dalyviams žymiai patogiau, trasa gaunasi greitesnė, lengvesnė. Apie dalyvių skaičių. Kiek būdavo praėjusiais metais ir kiek planuojama ir kaip vyksta pati registracija šiuo metu? Anksčiau dalyvaudavo po 400-500 dalyvių, šiame tikimės 1000 dalyvių ir link to einame po truputį. O prizai? Kokie prizai laukia nugalėtojų? Prizai piniginiai bus ir įdomios dovanos, kadangi laukia tokia atrakcija šiemet. Mes norime nupiešti bėgiko paveikslą, tai ant drobės bėgikai galės uždėti savo bėgimo bato antspaudą. Panašus bus ir prizai, tai pamatysite varžybų metu. Per Vilniaus tarptautinį maratoną buvo skundų, kad šiek tiek buvo šalta bėgti. Spalio 19 dieną turėtų būti dar šalčiau. Tai yra rudeninis bėgimas ir bėgikai iš tikrųjų turi jau šilčiau apsirengti, bet po renginio bėgikus kviečia Vilniaus moksleivių ir jaunimo rūmai į baseiną bei pirtį, kur galės sušilti. Bėgime dalyvaus ir pati Živilė, kuri neslėpė siekio tapti nugalėtoje.